Prasidėjo ir margųjų upėtakių sezonas, tad norite upelį pagauti šį gražuolį ir nežinot nuo ko pradėti, tuoj parodysime ekonominį komplektuką, kuris tiks puikiai pirmai pradžiai. Upėtakių žūklė dažniausiai vyksta sunkiai prieinamuose upeliuose, tad reikia pasirinkti ir tam tinkamus įrankius. Kotas turi būti lengvas, trumpas ir tinkamo užmetimo, kad galėtum gaudyti įvairiais masalais. Šiuos visus kriterijus puikiai atitinka šis FL firmos Blade Spinningas. Spinningėlio ilgis tik 208 cm, jo užmetimas yra iki 9 gramų, puikiai tiks gaudyti blizgutėmis, vartyklėmis, wobleriais ir kitais masalais. Ritelę rekomenduotume Twisted Air 2000. Kaip matėte, labai lengva, gerai besisukanti ritė, su neypatingai giliu būgneliu, viskas, ko reikia upėtakių žūklei. Ritavės upėtakių žūkliai dažniausiai būna renkamasis 2000 arba 2500 dydžio, derinant prie jūsų įrankio. Svarbiausia atkreipdėmėsi jos lengvumą, kad visa žūklė būtų greita, mobili ir labai maloni. Ovalą šiai žūkliai rekomenduočiau ASO Jinga 05PE 4 gijų. Jis yra truputėlį atsparesnis trinčiai, kadangi bus dažniausiai žvejojama upeliuose, kur daug kliuvinių, akmenų ir panašiai. Šito valo ilgavimo laikas bus šiek tiek ilgesnis. Tai būtų mūsų pasiūlymas ekonominės klasės komplektuko pirmąjį upėtakių žūklį. Taigi laukiam visų Birželio 23 gatvė 1, jeigu reikės pagalbos, konsultantai padės arba užsakykit internetu.